sakė, sekmadienį nedirbsiu ir gaunasi, kad dirbu. Žodžiu, šiandien man gavosi taip, Ignas šiandien užsiminėja būtiniais reikalais, lovas surinkinėja, ar ten dar ten kažką, tai žodžiu, aš jo net nejudinu. Šiandien ryte parašė bičiukas, kad nusipirko garažą ir garaže rado kažkokius tai ratus. Ten ratų parašyta 20, bet aš manau, kad jie tai neturi įtakos, tiesiog sutapimas. Ten seniai BMW ratai, gal tram ketvirto, nežinau, nuotraukose labai gerai neįsižiūrėjau. Jisai parašė vienas ratas lenktas, man atrodo, klausiu, kiek nori, parašė kiam kokių, bet yra viena papildoma sąlyga, kad tie ratai ne aliumui skirti, o kokiai nors projektiniai mašinai. Tai važiuoju nupirkti ratus už kiam eurų ir padėsiu juos į garažą. Tegul būna, gal kažką įdomesnio nupirksim, gal bus kaip mini įsipareigojimas tada nupirkt kažkokią tai tokią mašiną. Ai, buvau namie, tiesiai šokau iš mašinos, neatkreipiau dėmesio, kad lyja lietus, aš va toks va, su šortais ir su maike. Ir ką aš pamačiau, su kokia aš maike. Pamenat? Nu ką, viskas, turim susirinkusius visus dalyvius, 4, vieni priešais kitus, į kovą eis. 2 savaitėm, bandysi rodyt, kurie iš jų geresni. Pamenat, tikrai pamenat, visi matė. O kas nematė, tai bėkit pažiūrėkit. Kardanai prieš pusašius buvo toks projektas ir tarp kitko tai buvo prieš metus. Tai praėjus metams, ką aš jums galiu pasakyti. Dalį, kas vyksta, matot patys, kad tik kardanai, tik pusašiai prie mūsų prisijungė. Bet aš ką norėčiau jums pasakyti, kad mes žinokit, kažką ruošiam vėl. Taip, kažką ruošiam ir kažką ruošiam įdomesnio, negu buvo prieš tai. Sudėtingesnio, tai manau artimiausiu metu mes su Ignu jums papasakosim, o jūs parašykit komentaruose, ar pasiilgot kardanų ir pusašio, ta prasme, panašaus tokio projekto, kaip buvo, kur vyko kovos. Pirmą kartą važiuoju per savaitgalį kažką nupirkti ir toks laimingas, ratų važiuoju nusipirkti ir laimingas. Tiek visi atostogauja ir ant tiek visi ant visko padėja, kad man rauna stogą. Nėra judesio. Vapšė nėra judesio. Nuo kokio BMW čia ratai? 6P20, nu bent užrašyta, žiūrėjau Google'ai. Jo, tiksliai. Bet man atrodo... O, ir buvo dar, žiūrėjau, E34. Išmesta. Aha, man tai čia, žinau, kažkaip kuligankės atrodo ratai. Nu, bet aš įvedžiau grinai, sakau, kadangi aš nepaleikų mėšlą vežti gerbėjas, ja. Tai mes garažę. Skaudžiai čia kažkam. Jis šiaip kiek aš žiūrėjau, tai tokia, jeigu tikrai E20. O kas yra E20? Dar senesnis. Ai, spyglys tas, nu, tipo, kaip ryklys, kaip pas mus buvo. Jo, tai ir to tos kartos. O, aš turiu likti. Tai tas. Nu tas tai žiauriai fainas, to net aš neatsisakyčiau. Ja. Ką, ačiū tau. Nėra iš ką. Bandysim ieškoti kažko, kam tiktų šie ratai. Ką, varau toliau namo, dėliotis mintys apie... The next day. Kaip jau matėte mūsų Instagram story, golfas apsisisiojo. O apsisisiojo, kodėl jums pasakys štai šis pilietis. Nu, pilieti, kodėl jis apsisisiojo? Nustok laužyt mašinas. Va, kodėl? Nes žarna nuplyšo. Dabar labai galėjo būti žmogiška ir labai įdomi istorija. Vakar žmonės buvo atvažiavę apsižiūrėti šio automobilio. Deja, vakar dar niekas niekur nevarvėjo. Aš šiandien ryte, kai buvom sporto salėje, Auris buvo anksčiau atvažiavęs, aš vėliau atvažiavau ir aš radau apsitrėdusi automobilį. Ir žodžiu, žmonės galėjo nusipirkti šitą automobilį. Ir pato mums... Ir būtų... Proto. Taip, ir būtų sakę, kad mes juos apgavom, kad buvo automobilis netvarkingas ir panašiai. Tai vat visų tokių dalykų mes numatyti negalim, jūs numatyti negalit. Gali tik numatyti tai Baltijos televizijos, ekstrasensų mūšio sezono 8, ten gal kokio nugalėtojas, nežinau. Tai va, reikia naujo žarnos. Fizdolink žarnos iškoti. Einame į rrr.lt. Skai naudotą reikia ten? Ne, dėsime naują. Bet jeigu tau trūksta pinigų, gali ieškoti naudotos rrr. Tai va, o šiaip golfytis, kaip matot, sausas. Čia dar yra Volkswagen ženklas, kad tikrai žinotum, koks automobilis. Šiaip niekur nieko nebėga, niekas. Viskas kaip ir turkoja. Dugnas gražus. Slenkščiai beveik nesupūbę. Patas vienas, kurį perkančiam asmeniu įteiksim. O, blemba, tačiau skylė yra.
O. Taip pat. Taip pat, jeigu pirksit automobilį ir jisai kitą dieną suges, nebūtinai kaltinti pardavėjas, galėtų tiesiog nežinoti to. Tokia ta pirkupų dalia. A few moments later. Parodysiu, ką turi naujo. Na, įdomaus. Valgai rokai aštri. Aštri. Turime šiandieną kolegą iš Galautos ir gavom naują siuntinį iš čia šipsiuko. Turim du naujus skonius, bet pavaišinsim roką pietum aštriausiais čipsis. Tai su jėlo pieno habanera. Labai ačiū. Gerai, visi. Čiau. Ačiū tau. Mes toliau lekiam darbuotis. Gerai, seru darbuo. Skanaus. Ačiū šitie prie nealkoholinio vyno, ne, su sūriu. Taip, žodžiu, turim du naujus skonius iš čiazo. Tai su čederiu. Ir triufelis. Man tai šis labai patiko. Su tikrais triufeliais ir tikrų čederių. Mes jau sauriukų ragavom, žinokit, bomba. Tik yra viena problema. Parduotuviai jų dar nėra kur įsigyti. Jos galite įsigyti tik tai chas.lt svetainėje. Bet yra kitas dalykas. Jų super turbo greitas pristatymas. Auris užsakė čipsus. Jie net, čia yra melagė. Sako, kad jeigu užsisakysi iki 13 ar 12 valandos, tai čipsiukus gausi jau tą pačią dieną. Mes užsakėm, man atrodo, 3 valandą ir čipsus gavom tą pačią dieną, man atrodo, 6 valandą. Normalu, kam subraudinėjot? Reikia tiesiai išvėstis, kai tu užsisakai, čia ir dabar gauni. O dabar grįžtam prie čipsiukų. Man tai žiauriai patiko su čederiu. Man nu, tavas, ne, abu daug žiauriai geri skonį, jie nėra aštrus, jie... Skanus. Labai individualūs, jo, iš tikrųjų, jo, buvau net pagalvojęs, kodėl niekur anksčiau nemačiau su triufeliais čipsu. Taip pat po šitos serijos išėjimo 72 valandos turit galimybę užsisakyti su 25% nuoda visiems rinkiniam su kodu AMG29. Po 72 valandų šis kodas jums duos tik 15% nuoda, taip kad paskubėkit čia ir dabar įsigyt. Aš tuoj. Čia ateik. Kas rankose? Kur? Nieko. Nepamirškit pasinaudoti AMG29 nuolaidos kodu ir užsipirkti čipsų vasaros pabaigai. Jau 29? 29 serija jau? Taip. Ai, tu savo... Taip, o ką tu galvoji? Aš galvoju, kad aš su mersu važinėsiu. O tu, ponas nealkoholinis vinelis, žinau, ką mėgsti. Žinot, ką jis dažniausiai užsisakinėja iš čiazo? Yra toks Bear Lover Mix. Tai yra... Daug mėsytės, daug riešutukų, daug donytės. Ta prasme, nebereikia apie nieką galvoti, apie tave viskas yra sugalvota. O jis sako, keturi jaunaus ir vieno lamero mix yra geriausia kombinacija. Bet čia tik taip tarp mūsų. Nors vasarai pabaiga, bet čias vasaros konkursas dar vis tęsiasi. Daugiau informacijos apie visą konkursą rasite čias Instagram'e. Tai bėkit, pafollowinkit, nepraleiskit visų naujienų. Ir sudalyvaukit konkursėlį ir laimėkit po džipsų dėžę. Kas diena. Ir visiems gero vakaro. Kaip dalinami? Detau. O šiandien pas draugus su dibėlė varau. Tai paimsiu, va, nustebinsiu juos su naujais skoniais. Žinokit, jeigu galvojat, kad mes jums bandom š**us, tai kaip paragausit šitus čipsus, apsiš**isiu. Ką dabar? Davai. Ką dabar? Ate. Durės užsidaryk, nevykėlė. Žinot, kas sėkingiausia, kad norėjau nufilmuoti, kaip jisai išvažiuoja, bet kamerą į mane buvo atsakta. Oi, čia plys. O tai kur jisai išvažiavo? Čia nesupratau šitą bairio. Gerai, o dabar krauno čipsus atgal ir lėkiam į ofisą. Reikia išrašyti daug sąskaitų, daug visko, darbo pilno. Viskas bus gerai. One hour later. Kolega persikrausto pas mane į kabriką, todėl kad aš nuvažiavau į dalių parduotuvę. Nupirkau naują šlangą ir kolega vakar buvo parodęs žmonėm automobilį, jie šiandien atvažiavo ir jį nusipirko. O dabar, kaip matau, ir jis dar parduoda ratus kemšištam. Vaikinu, kad atvažiavo pasižiūrėt. Nu, kas yra? Trūkų žiūrime. O kas netiko su tais? Nu, dvi padangas reikia keisti. Matai, man nelabai tinka, kad keisti reikia. Aš dabar, žinai, pirmieji ratukai noriu užsimėti iš karto. Su BMW, jeigu gale plikos padangos, biškis smagiau būna. Nu, tinka, gerai atrodo. Ne, nu geriau nei su kalpokai. Yeah. Ne, šiaip man kemšešto visai neblogai atrodo, šis lyvas originalus ratai šiokio tokio šarmo priduoda. Čia, žinai, kaip turgui, jeigu būtum dabar, tai žinok, kaip tau. Kaip tau siūti, kaip tau siūti. Šiaip tie juodi būtų ir biškai gaidiškai atrodo. Taip, aš manau, aš pusė pasiimsim. Spanagas geresnis. Naujas, ką tik natūralo. Į kreaktis ratus net nežiūrėk, net nesitaikyk. Blembo kiem šeštas gausios komplektacijos. Galima pažiūrėt? Multifunkcinis vairas. Labai. Kiek sumokėjau už kiem šeštą? Štuka 3.
O motoras koks? Čiau. Čiau. Tu krauk, aš varau. Tai viskas mes galim lėkti po? Gal, tiek. Tai viso tada? Viso. Sėkmės. Į mano piniginę dėkni, į tą didį. Duok va tą, kur šitą. Ten man dar yra, jeigu reikia, žiūrėjo. Čia va yra, kaip poliravo, maišai buvo. Tai gali dar va irgi pasities. Ne, tai gerai, gerai. Geriau visas sėdinės, tas mašina po cheminio matosi. A, šita lenta moja praeitą seriją irgi pasiglemžia. Tai dabar žinai, kaip man buvo? Žiūriu dabar seriją ir prisiminiau, kad nufilmavau, kad tu pardavėjai golfą, bet nepasakiau už kiek. 2,150. 2150 eurų Volkswagen Golf Plus parduotas. Ir jau remontą ant manęs stūmė, kad aš brangiai sumokėjau už golfą. Pasirodo, ne. Nu, šiaip jo. Jūs perka dvigubai pigiau, jeigu tu pusė mes rolo brangimas. O, šitą. Dar minus 3 eurų jo tvarkymas. Bet tai tu supranti, nusipirko tai tie patys žmonės, kur vakar žiūrėjo. Čia likimo ironija, reikėjo tai šlangai nusprokti, jie sutvarkyti, kad žmonėms šūdų neįkišti. Bet esmė tame, kad šitą žmonės bandė, man čia 13-13 lygių parašė. Už 2 štukas paimsim ir aš tiesiog praignoravau jas, nieko neatsakiau. Jis laiko neturėjau. Laiko neturėjau, netrašiau žinutę ir po to paskambinu, gerai, gerai, imam už tą jūsų pasiūlytą kainą. Tai va, kartais neatsakyti yra geriau negu. Tiksliau, neturi ką pasakyti, tai geriau patylėt. Later. Labą dieną. Ir šiandienos, kuri šiandien iš viso savaitės dieną aš jau pasimečiau? Dar tik antradienis. O mes jau Panevėžy. Panevėžy, mes žiūrim Mercedes-Benz S-klasės. Kokie čia motoras? 4 litrai. 4 litrai dizelį. Tai vat. 2,12 ratai. Medins, salons. Sveiki, salons gyventojai. Gumos tiesiog padėtos, kad būtų. Matars, šalts. Čia vat man įdomu. Pagaldėje reikėtų šitus ištraukti. Ir tada visa filtradės, nes man atrodo, čia filtras stovi išsiimtų. Aha, a kažia. Ai, man čia tepalą leidžia. Kiek žinau, sakė, kad čia tepalą leidžia. Sakykit, ponas, gal netyčia turit atsuktuvą kryžminį, norėčiau čia nais biškį pasižiūrėti. Man atrodo, gal yra taip nesims. Generas dabar krauna? Garočiai, ką žinau, kaip už įjungi degimą, toks garsas. Bet šiaip, nu, atvažiuoju aš iki namų, iki čia atvažiuoju. Ten būna šlapia labai. Jo, blemba, čia šitas motoras. Bet ten yra šlapia. Šitie motorai tai super geri. Dėžė tai irgi. Renginės švelniai visi. Jo, tai dėžės tai šitas jis. Šiaip jisai maloniai važiuot turi. Bet trumpa reklaminė pertraukėlė, kol šis rankas išsivalyti. Avarijos. Dalyvavęs automobilis. Ridos kažkaip nedaug yra užfiksuota. Įdomi. Spidometras rodo, viskas tvarkoja, ne? Nes pas jos būna bėda, spidometrai nusproksta. Neteko keis spidometro? Ne. Gerai, šitas durys surūdijusios. Kur, Kignai? Kur jau šiandien? A ką šitai padaro? Ką žinau, dirba kaip dirba. Prasivažiuot dar reikia. Nesikilnuoja? O jis nesikilnuoja? Kompresorius, ne, gali būti šitai. Pas jos priekis stovi kompresorius, tik neatsiminu. Toj, man atrodo, pusėj. Kada jis blogai veikia, tai jis labai garsiai veikia. Ta palauk, pas jį dvi turbinos, man atrodo, neina? Ką? Dvi turbinos. Viena mechaninė, kita elektrinė. A va, durų pritraukėjų ir nėra. Prasivažiuokite, ponis. Bum. O kaip pasiperjungti teliką? Ne, pamenu, žinok. Čia vat reikia kažkaip... Tai neveikia vairas. Arba gali būti, kad tipo labai svarbus defektas ir nereidžiu perjungti. Muzika garsinas. Nu što, brat. Prašiai. Davai. Das box vidimsi. Ne, mums didžiulis. Po krevdutės tai šis atrodo, kad su erdvėlaivė važiuočiu. Žioklė pabildą. Tada prieš kaip garsiai dirba ir galbūt šitą paliuką? Kandiškė veikia ar ne? Ne.
šiaip savo tokio automobilio niekada nepirkčiau, todėl kad man jisai simbolizuoja didelį kiekį problemų ir galvos skausmo. Nėra pritraukė? Ne. Bet dvigubi langiai. Nu ir ką tu galvoji? Man tai nereikia rakti. Nežinau. Pamūčintas. Sparnam ragai. Bagažinės dangčių ragai. Tai ir durim. Ir durim ragai. Kapotas, pūstas jau. Vienintelį, kurį gerą dalyką matau, tai tik tai ratus. Lempos neoriginalius. Jau atkrenta. Tai jo, žmogus filmuotis nenorėjo. Einam kalbėtis su 12 seconds later. Kadangi žiūrint mirsiuką pamatėm, kad trūksta tepalų ir turim su savim visą pirigupų rinkinį. Tadam, tepalai. Pompa. Pompa dovanų, kurią gavo. Tai visą ir suleist. Čia neprisisiuot, ne? Visą neleisiu, neturėsiu po to savo. Bus vėl šviežias tepalas, leisk jau visą. Čia galėjo būti jūsų tepalų reklama. Davai, trauk čia šitie jau kili. Lašai jau nebepadės. Gal būtent jų trūksta indėkom. Gerai, aš su krežde važiuoju. Kodėl? Stogą dar man nuleidžiu. Aha. Nusileisk ant žemės. Turi brolį. Galiu. Jaunesnį ar vyresnį? Jaunesnį. Irgi taip pat išsidirbinėjo kaip aš. Reikia suspėti laiką pas jūs. O, tu krežde matysi. Tai ką, viso? Jo, viso. Aš nieko nebegaliu padaryti, gazą spaudžiu, pradeda prokštukai mirksėt. Ir so, tai akumas dar nusėda, tu nelaimė jau nebesuka. Darysim tai, ką mėgstam labiausiai. Stumėm. This is the brand new, nothing you can do, nothing you can do. Svarbiausia, nekel daugiau 2000 apsukų ir pakilti kalniukę. Bet kadangi yra prokštuko defektas, tai apsukos kartais, o, ką, batai. Tažiavom, sakiau. Kad toli nevažiuosim. Come on, baby! Mirksi, bet važiuoja, o? Gerai, nuokalnė. Pakilom į kalną. Nu, bent jau į miestelį davažiuot. Priekyje matau įkalnę. Pavyks jau man įveikti. Linksma čia kelionė laukia. Liko apie 20 km dar važiuot. Haha, avižieniai. Nedaug liko iki vietos. Kol kas atrodo viskas lyg ir gerai. Ir pas mane vėl mirksi klaida. Trečių žiedą išimsiu. Gavusi, kad niekas po ranka nepasimaišytų. Aš abys į įkalnę. Prisimaju. Nu, bet mes jau Vilniuje. Viskas, atvažiavom. Dabar padarysim kamštį. A, tai koks dabar planas? Baisiai stumt vėl. Round 1. Nedavažiavom iki vietos. Dabar galvoju, pasakėm už kiek nupirkom mirsiuką ar ne. Jeigu nesakėm, 800 eurų. Ir pamenat, ką aš apžiūros metu sakiau, kad man čia su tom myliu sukelia labai didelį nepasitikėjimą. Ir man atrodo, kad tai yra didelė problemų krūva. Ir jau kažkodėl nebeveikia radija. I don't know why, bet žodžiu, važiuojam. 12 seconds later. Tai jau kūro nebėrodo, dingo, ir dar kartą to žypčioje skidelis. Smagu mėlis, mersidėlis, S400. Tai pilotas neveikia, bet aš tą šumėšėdėšu. Šumėšėdėšu visada smagu. Vat, kad kūro nerodo, tai gali būti labai nesmagu. Reikėtų kolegai operaciją paskambinti, paklausinti. Ar šviesas pas mane nežypčioje, kad žiūrėjau. Čiau. Sekantis stotelę parodys, kur būsim. Skidelis iš viso nugeso. Smagu, smagu. Mercedes Benz S klasė. Žmonės,
jūs, aš nežinau, matosi ar ne, bet prieky košmaras koks oras ir pas mane valytuvai neveikia. Skamba smagiai. Blembo langas. Ir langas neužsidaro. Eik tu nafik! Vuuu! Smagu. Nežinau, ką jūs darysiu. Bet varau. 12 seconds later. Žodžiu, pas mane į langas niekas neužsidaro. Ir mašina nebevažiuoja. Karočia, šikna. Sveiki, salos gyventojai, brembo, aš galbūt apsisuksiu. Pabandysiu. Aha, wow, pas mane langas neužsidaro. Yra problema. Nu? Man tenais įsukant valytuvą nachrin nurovė, keleivė. Ta prasme nurovė. Va tai va, valė, vėjas matyt pagavo gūsį ir kai išveitė. Tai nebėra valytuvo? Vieno nebe. Čia nuostabi diena. Ta kurio čia esas dirba, bet pas mane nei valytuvo, niekas nereikia. Pažiūrėjau, visas kiaurai šlapis. A ir lango negaliu uždaryti? Niekas neužsidaro, ne, aš šiaip per lietų sėdėjau su atidarytu. Tegu nematyk, kaip aš su ranką valiau langą, važiuoju, šiaip matosi, atšotai va, važiavau langą valiau ir posūkį nemačiau net kaip visok. O posūkį kažkas šviesas dega kas nors? Vienas ksenonas ir vienas ledas. Karočia, šikna, aš nežinau ką daryt. Tik negesink. Jis nesigazuoja, ne? Sa, atvykome. Eik tu nafik, tai dar ir valytuvo nebeturim. Eik tu nafik. Na, aišku, valytuvo tai vieną galima ten nuimti. Nu, koks atlenk, tu ką tu su pakeltu važiuosi? Vėjas papūs ir ką tada langą pasakys. Vėliau didžiai rimkus. Sakyk. Ką sakyt, kas yra? Viskas atvažiavo. Tu normaliai kalbėk, nes aš kalbu irgi kitą dalinį. Nu tai ką, esas, karočia, nebesigazuoja, nebevažiuoja, valytuvai neveikia, lyja lietus. O jūs su kregždė pametė valytuvą vieną. Mes stovim šalia ramygalus ar ko. Pratau, tai važiuos su trolom? Nu tai čiūju, kad jo. Gal padaužyt per ką nors nuėt? Jo. Būtų įdėja. Žinai, kas liūdniausia? Galėjom pasimt bent jau kažką pavalgyti. Bet žinok, aš čia tokį stresą ką tik apturėjau. Ai, rakto gal geriau neištrauknės, nes po to dar čia kas nors labai yra, žinai, nesukinėsi dar. Pamačiu. Neužsidėkė jokį generą lemputį, niekas. Tik užgesu viskas. Tu, karočia, davai, aš einu valytuvą ieškoti savo. O čia toli tau nuputė jį? Va, prieš pat po. Taip, žinok, mes dar ilgai čia būsim. Kaip padaužyti per generą, reikia rasti generą. Va, ir augų laukus įvažiuosi, duosi ir šiandien atsiliaužys viskas ten. Žinau, aš nematau rimtai generą. Man atrodo, jisai žinok po įsirpimo koliko eina. Čia kondiškė aš matau. Po kondiškė dar kažkas stovi. Ir daro motorų, kad rankos neukyšė. Top, rankinį. Jūs tikiuosi turit ką valgyt ir stebėkit, ką mes veikim. Valio, valio ir internetas. Net išsigandau. Žodžiu, papasakosiu jums dabar taip. Ir sėdėsas užsikūrė, dirba, gazuojasi, pridačias jungiasi. Aš tik kredit mokiu, man nebesusilinkė. Tu čia dar išsip... Oi, Tauri Lopas. Nes tu netapusi dėjai tiesiog į... Oi, tu lopas. 20 minutes later. Mes ir vėl kelyje. Aš važiuoju pas tave. Žodžiu, pakrovėm biškį akumą. Užsikūrėsi, važiuoja. Nusprendėm judėt, kol juda. Važiuojam, kol važiuoja. Tai pasirodo, kad Mercedes'as būtų geras. Viskas, ko jam reikia, tai tiesiog gero generatorių. Tokie vat reikalai. A few moments later. Nuskrendu, jie galia uždusę. Aš padusiau. Sakė, nebešokt važiuojam. Čia, nustojam durniat. Surintėjam. Trumpą užkandžių pertraukėlę pasidarėm ir važiuojam toliau. Iki vietos liko viso labo 7 km ir mes vėl sustojome. Uhu! Man tai šitą mašiną labai patinka. Ja pasikrauni ir važiuoji. Čia elektromobilis. Tešla. Tešla? Tešla. Mercedes tešla. Tuoj truputį pasikraunam ir važiuosim vėl. Ale, tu matei, kiek vidutinio greičio matoklių kaip nenormalus. Atrodo, kad davė ir tiesiog štampavo. Nu. Vyga, vyga, vyga! Vyga! O, pamatė. Tai kur tau čia tokių dviejų? Pa
paim mane, paim, naik, tas bus elektromobilius. Kažkiek nejauku, kai fu... O, bėgam. Galvo, kovri noro, mes tarp dviejų tranzitų. Siuntinį atvežėm. Siuntinį atvežėm. Nieko, generas, numirė, tai reikia biškio kūvo pasikrauti ir toliau važiuosi. Supratau. Nu, my friend, galiau. Visi smainių Mercedes Benz. Šiaip dar galėjau važiuot, bet karočio pabijau, kad nes dingo spidak. Aš jau atkaliau, karočio, galiu kaip su elektromobiliu su juo važinėti. Važiuoju, užsidega SRS'as, tada dingsta kūras, 10 minučių ir jis jau pradeda trūkčiai. Tai dabar važiuoju, SRS'as užsidega, čia nais prieš pat kūras buvo dingo. Galvoju, 3 km kelių darbų, gal nedarysiu spušių. Gal kažkas po 10 dienų nidos į Vilnių grįžta ar į Kauną. Bus piktas tikrai. Buvom ką tik sustojom plento, truputį pasikrovimo kūrą ir toliau važiuojam. Sustojo nemažai žmonių, paklausyti, kas nutiko ir pasisiūlė padėti. Tai iš tikrųjų didelis respektas jums. Ačiū visiems, kas sustojo, kas parašė. Mes važiuojame, jau likom nebetolę. Kaip sakant, parvažiuosim. Later. Mandas skanus. Dabas. Nu, pliusą pasidalinsim? Ne. Aš tave parančiu antrą kartą su mašinu. Aš prarandu savo laiką. Ačiū. Žodžiu, mane paliko kolega Kaune. Na ir pats išvažiavo į Vilnių. O Kaune aš turiu vieną variantą. Tai yra automobilis, kaip bebūtų keista. Ir važiuosime pasižiūrėti kartu su barzda. Jau jie. Sveiki. Senai jie turit? Du ratai. Du ratai, čia galinė arka. Šis gali užsidegti. Dabar važinėjote, ne? Jau grįžtų. Įdomu, čia kad raudonu. Čia gali būt, kad buvo nupurkšta, kad neoksiduotus. Kaip manai, ten kas nors gyvena? Kas Norvelėje gyvena? Gyvena. Aš tai šitą automobilį galiu jums tiesiai šiesiai pasakyti. Pirksiu dėl katalizatoriaus. Paskui šilimas iš tango. Kieta? Karšta ir pavažiavo. Labai karšta. Labai kieta. O ne kaisdavo automobilis? Ne, kažką statė, dar buvo. Čia kažką parodė. Aukščiau pakelti reikia? Jo, kažkas. Taip, o pasibagažinė atsidaro iš vidaus. Šiaip tai reikia raktelių pažiūrėti ridą, nes ryčiagas ir vairas, tai labai galėtum per karveretį gal pasitikinti. Pasitikrinsiu, manis bagažinės turinys nelabai džiugina. Antifrizas guli, du bakeliai, vienas tuščias, žarnas tipo kietas, dar vienas, dar vienas. Tai tikrai nešaipsiu. Turbūt tepalas. Kam tiek aušinimo skyščių bagažiniai? O kada termostatą keitė? Nes aš to galiu tiesiai šviesiai pasakyti, pas jį žarnos labai kietos, nors jisai stovėjau neužkurtas. Tai man labiausiai baisu, kad jisai gali kaist. Galima jo dokumentus paprašyti, mes pasižiūrėsim per karietį, kokia jisai gero. Slie gera. O kai jau taip padarėjai? Norėjau pažiūrėti, ar išpūs ar ne. Šiaip galėtume atsukti. Iškurti. Ir jeigu burbuliuoja. Ir pažiūrėti ar kelią. Čia visų pirma, tai jo mažai. Na, aš dėl to galvoju, ar jisai nedingsta, kur nors į tepalą. Na, švaru sutrinti. Da, nes avalas labai sutrinti. Galvom, įdomu važinėlę. Sėdinė tokia jau neatrodo sutrinti, kad žiūrėkų yra susitrinti. Tričiagas, mygtukai. Tavo šunio va tą dalyką reikia. Turiu. Kodėl nenaudoji? Nutraukia du. Tai? Gyvatė jėgos turi? Mano šio gal didesnis, 17 kartų už tą, kurį rankai laiko. Gerai, žiūrim, ką karerti kau pasakys. Reikia pamanyti už tikur, prasivažiuot. Rida tikrai daugštis tik tai buvo. Parduodam. Na 17, ne? Du kartus parduodamas, parduodamas, parduodamas. Fain, tai biškai yra netitikimo su rida. Aha, 2.16. Ir 1.99. Ką dabar rodo? Galima raktelį mašiną? Pasme. Pasme. 2.26. Nu, žodžiu, galas buvo daužtas čia 20 metais. Žodžiu. Vani būsim kada dabar. Ne, kėtė. Tikrai. Bet įdomu, kodėl tada pastovėjo su kėtė. Pastovėjo su kėtė. Techo yra? 11 mėnesio. Galima su jo truputį prasivažiuoti. Žmonės atsintė man skelbimą, paklausė, ką galima mokėti už tokį fiatą. Parašė, kad dega klaida, kad yra parudyja.
Ir žodžiu, aš jums pasiūliau 5-600 eurų, bet dabar prasivežęs automobilį pabėjo, ar galiu jums tiek pasiūlyti, nes yra tikrai ne vienas defektas. Kas per garsas? Girdėjo? Kol kas man automobilis nelabai. Jaučiuosi pasimetęs. Man atrodo, kad dragas ir sankabai. Nes girdėjai, kaip bėgi mėtose. Jo, jinai prie viršaus. Tas pusėčio garsas nelabai. Ir pusėčias arba pagalba. Dabar žarna biškį irgi kietoka. Tai net ir nežinau, kas su jau. Techo pasinebė daug liko. Man gal biškį traukos mažoka, bet čia 1.3 ir 1.4. Tai jis baisi labai važiuoti ir neturėtų. Du? Ne, du tai čia... Daug? Ne, nedaug. Man tarsi matyti gėdą žmonėms siūlyti tokį kainą, nes... Man sakė, kad čia kas dega dėl smoktų kažkas susiję. Ir kad parūdyjas biškį. O šiaip čia viskas suprošta. Ne, ką jis dėl kainos galvojat galutinės? Blemba, jis labai pavargęs. Dabar dar prasivažiau, ten nežinau, arba pusė šis barška, arba variklio pagalvio barška, 100% atraminis jau į pabaigą, nes net spiruoklė dunksė. Tada tas aušinimas biškį kietokas, bet nežinau kodėl. Gal ten taip turi būti kėbulas neįspūdingas, aš net nežinau, ką už jį pasiūlyt. Sakykit, ką jūs planuojat galutinę kainą. Nes te... aš nesiduoju, ar jis dar techą praeis, ar kažkas jį norės investuoti pinigų. Ne, 5 man tai už jį per daug. 5 aš už jį mokėti tikrai negaliu. Žinau, aš maksimaliai ką už jį galėčiau pasiūlyti tokius 3-5-400. Galvokit, nes aš iš tikrųjų net nedegu baisį noriu jį ir pirkti, nes jisai, nu, iš tikrųjų. Ir patys matot, kokia jo būklė. Pasigalvokit, pasikalbėkit, aš einu iki kolegos. Vyga, Vyga, gali ateit. Matys šitą bairį. O, geras. Tai gerai, kad ne pano pirkimo. Atsmirštas žuvo. Jis saulės pas tave. Nu, kas yra? Nieko galvoju, pasiūliau 3-5, bet dabar galvoju, ar tikrai reikia man jo. Jie, 3-5? Nu. Ką tu veiksi čia? Nežinau. Gerai, kad aš šitą automobilį spragtį. Būčiau atleidęs. Gaudamas E46 automobilis, gautas iškvietimas, jog reikalingi jo veidrodėlį. Galime nupirkti. Jeigu matote asmo vairuojantis šį klipą, parašykite mums, mes nupirksime juos. Labas, kiek už mašiną? Tai taip skamba, kuris tau ją parduos. Patruliuojame Kauno kiemuose. Dar toli liko. Tai lupsim kartą ir vykstame apžiūrėti sekančio automobilio. Ir kaip minėjau, kolega mano išvažiavo į Vilnių dėl to, kad atsirado reikalų. Aš likau vienas ir turėjau variantą Fiat Grande Punto. Ne, taip ten tiesiog Fiat Punto. Bet vykant, tai mano variantas netiko ir nepatiko. Ir teko atmesti jį, plus nesutarėm dėl kainos. Ir dabar likau vienas be automobilio. Nu, ne vienas su vykant. Ir mes dabar ieškom automobilį, kurį man nusipirkti, kad galėčiau grįžti į Vilnių. 500 buvo skelbime. Aš du sudėrėjau, nupirkau. O dabar pardavau už 3-1 po metų. Sveikinu, kolega Pirkupė. Vykantas ką tik pardavė motociklą. Motociklas buvo ne jos. Ne jo, o jos buvo motociklas. Mes buvom ką tik pasižiūrėti automobilį. Mes atvažiavom sužiūrėti automobilį, žmogus sakėsi už valandos bus vietoj, mes atvažiavom per 40 minučių. Ir kaip pasakėm, kad jau vietoj, jis pasakė, jis bus dar už valandos. Šiuo metu mes jau turim beveik 9 valandą. Žodžiu, šiandien viskas eina per kitą galą. Pas mane žvakės dega, vynas įpiltas, jie padarė vakarienę, bet aš turiu vykti. Ir ryklės neturi varianto. Ir jau 9 vakaro. Taip, tai žodžiu, gadinu vygantui romantinę vakarienę, todėl, kad jis turi mane važiuoti variantų žiūrėt. Galiausiai mes važiuojam variantų žiūrėt, o variantų iš visų net nėra. Ir įmečiu istoriją, kad galiu nupirkti kažkokį automobilį, pasiūlymų tinkamų, gerų, nieko. Taip sakykime, nesulaukiau, negavau, bet atsirado vienas žmogus, kuris man pareiškėsi, gali mane paimti ir pamėtėti iki Vilniaus. Tai dabar važiuojam su Vygantu iki Kauno, Vygantas paleis mane Kaune, atvažiuo žmogus paims mane, važiuosime su juo į Vilnių, o Vygantas važiuos romantiškai švesti motociklo pardavimą. Tokia vat įdomi dienelė, kol kas gaunasi. Labas! Sveika. Filmuotis gali? Biški gal galiu. Biški gal gali? Žodžiu. Labas. Situacija tokia, kad šis žmogus mane veš dabar į Vilnių, nes mes žiplinę sugebėjom nieko nusipirkti. Važiuojam. One hour later.
parvežė mane į Vilnią, Kregždutę ant kiemo, sunki dienelė, ir čia mes net nesimato. Tai va, ką aš tau skoloj, Deimantai? Nu, negali būti nieko. Gali, gali. Davai, bent jau kūro duosiu. Nereikia. Duosiu, palauk. Nepabėk. Nereikia. Duosiu, nereikia. Blembo, parvežė mane iš Kauno, dabar dar net už kūrą nenori. Nu, tai. Negalima tai. Laikyk. Nereikia. Aš palieku, va, pas ten sėdynės. Palieku 20 euriukų. Nereikia. Ne, baig, Deimant. Aš pats pasakiau, kad... Nereikia. Tai reiškia, aš parvešiu. Davai, dar žiūrėk šitą. Einam, užeisi pas mane. Palik, žinok. Užsipilsi, pravažinėsi, va, atvažiuosi kada į Vilnių pasivažinėt. Gerą darbą padarėjai. Didžiulį darbą. Daug paspausiu ranką. Ačiū tau labai. Tuoj dar duosiu dovanėlių truputį. Dar kartelį dėkui tau. Visa. Geros karmos taškų. Davai, tau irgi. Tikrai šiandien jų prisirinkai. Jeigu kas miesto pamatysit, Kaunės šitą slyvą papipsėkit. Maladės, bičiukas. Padėjo man žiūrį. Tai vat, baisiai ačiū tau, Deimantai, kad pavežėjai. Tikrai išgelbėjai. Nes šiandien atrodo, kad tikrai nebuvo lemta nupirkti kažkokių variantų. Deimantas dar nenorėjo imti pinigėlių už kūro, tai taip sakykim teko negražiai įkišti jam bent jau 20 euriukų ant kūro. Vėl tu nebūtų sugaišęs savo laiką. Net nežinau, man tai žiauri nemalonė situacija, kada žmonės neima pinigų ant kūro, kai sako, ne, nereikia nieko, nu žodžiu. Ne, dabar ne apie tai. Tai galima sakyti, 20 eurų iš biudžeto išleidau tam, kad grįžti į Vilnių, kad galėčiau išsimiegoti rytoj vėl iš naujo važiuoti variantų. Tokia vat šiandienos mūsų diena. Ačiū visiems, kas buvot. A kas nebuvo, ir paryt žiūrėsit šitą seriją, tai žinokit, kad tokių dienų bus dar ne viena. Oi, blemba dienelė. Tas gedo, tas lūžo, tas dingo, tas žuvo. Medinis bairis. Du žuvo, vienas mirtinai. Čiau, ačiū visiems, kas buvot. Vakar turėjom labai įdomią dieną. Kupina įvairių nuotykių ir įspūdžių. Pasikrovėm daug geros nuotaikos ir supratom, kad nesikrauna akumas. Nu, žodžiu, viską matėt. Tai ką nusprendėm padaryti su ESU, tai tiesiog jį palikom Mindy, Uber dalyse, kad jį išardytų ir kad jį iš jo papliusintų. Mes jį palikom jam už 1000 eurų. Tas variklis kainuoja kažkur apie 800 eurų. Tikrai tikiu, kad Mindy papliusins.